Labas rytas. Šiandieną rytas iš kempingo. Ilgai palsėta. Niekur labai šiandien neskuba. Šiandien man laisvadienis. Šiandien galvoju pasivaikščiot po Anykščius. Pradžiai reikėtų pavalgyti kažkur tai normalesnio maisto, kažkokie kaviniai. O paskui apsispręsti, ką čia šiandien nuveikti. Yra įdomesnių visokių dalykų šitą miestelėje. Manau, kad kažką tikrai surasi įdomaus. Einame Anykščių palei krantinę nutiestu pėsčiųjų taku. Va čia kaip padaryta viskas. Žiūriu, pakankamai mėgstama vieta. Tiesa, dabar nei vieno žmogaus nėra. Čia centras jau visai yra šalia. Pradžiai gal užėsim kažkur pavalgyt. Nu, paskui yra tokių planų. Žiūrėsim, ar pavyks man juos visus įgyvendint. Na ką, vėl ta pati vieta, ta pati užtvanka. Na, šiandieną emocijos geresnės negu vakar. Vakar jau gal ir buvau pavargęs šiek tiek iš tikrųjų. Bet prie savo nuomonės dėl baidarininkų nemylėjimo aš pasilieku. Iš tikrųjų, daug Anykščiai visko yra padarę. Šitą klausimą irgi reikėtų išspręsti. Manau, kad čia nebūtų sudėtinga padaryti. Įleidimo vietas arčiau. Paprasme, tos baidarės ir kažkokį tai nežinau. Ar įrenginį nutiest su bėgiais, kad būtų galima tą baidarę persitent. Tada būtų jau tikrai super viskas. Ir čia užtiko antys ančiukas. Bet šitas mažiau baigščias, turbūt žmonių nebijo. Kiek aš jau pabaidęs jau šį kartą plaukdamas. Nu ką, pereisim tą užtvankos tiltelį, man jėna pusė reikia. Pasižiūrėsim. Šiaip žinau, kad per šitą užtvanką su baidarėm šoka. Turint tušę baidarę, gerai įsibėgėjus, manau, kad gal ir nėra parkio. Bet man tai čia būtų mirtis. Čia visai turėtų būti gražu naktį. Suprantu, čia šviečianti šitie dalykai yra. Tai lengta va tokia visa aikštelė. Jo, atkiek šito krantų keltis. Arčiau eit reikėjo. Nu, bet kaip sako. Neapsižiūrėta buvo va, normaliai. Oho, koks išlindęs. Šievi, čia žiūrė. Taip, šiek tiek nu jo, žiūri, visas centras tokiais smagais nusakstytas. Čia jaučiu būtų labai smagu ateit, kai sutemsi. Na va, Anykščių skveriukas. Skulptūrėlė. Kur čia savas pavalgys? Čia kažką matau. Atėjome į Anykščių geležinkelio stotį. Tiesa, čia tas geležinkelis tai yra siaurukas. Čia turėtų būti ir muziejus. Nežinau, bėgiai dar yra. Teoriškai, kiek aš žinau, jie iki Rubikių net nueina. Gal kas juos ir važinėja. Bet iš esmės dabar šito transporto priemonė likosi tik tai tokiais visokiais pramoginiais tikslais.
Joniškėlio, va, kiek kainuodavo iki kažkur nuvažiuoti, o čia iš Anykščių. Nusipirkus bilietą, galima būdavo nuvažiuoti net iki Vladivostoko su tuo pačiu bilietu. Taip, tik tai, davažiuoji iki didesnio taško, sėdi į kitą traukinį su tuo pačiu bilietu, važiuoji toliau. Vėl davažiuoji iki kito taško, kur persės reikia, sėdi į kitą traukinį su tuo pačiu bilietu, važiuoji toliau. Va, taip būdavo. Taškentas netgi toksai jau. Nu tai, toliausiai Vladivostokas, 10 tūkstančių kilometrų, 51 rublis kainavo saugusiam 13 rublių vaikui. Tai čia labai daug tais laikais buvo. Na, aišku, kelionė jau, kad čia. Jo, nu šiaip, kai siaurukas jisai labai lietai važiuodavo, tai čia 75 centimetrai per bėgį, o siaurukas skaitėsi nuo 30. Tai tuos jau siauruosius geležinkelius klodavo tarp kaimų kaimelių į didesnius miestus tu vežti. Ekonomiškiau buvo tą siaurėsį. O čia pinigai per 100 metų kaip vytėsi. Vokiškos reiksmarkės, rusiški, smetoniški, vėl rusiški, tada mūsų žvėriukai, tada litai. Ir va čia va senesni bilietai, o čia nuo 2001 metų bilietų paaiškė buvo. Kirilice, koptiškės. Jo. Kiek pinigų kaitos nuo 1899 metais pradėjo čia važiuoti per Anykščius siaurukas krovinius vežti, tai per tą laiką kaip pasikeitė pinigų. Išsaugojo dar visus šituos senus lenteles. Jo, viską saugo. Čia tarybinių laikų suolai, tas metoniškas suolas. Ir aparatas dar. Taip. Jau kur. Na jau nebereikia, bet. Bet. Tai jau net mano laikais tokių būdelėse nebebūdavo, čia dar senesnio modelio visai. Na. Va, va, atvykom į Siauruko muziejų, bet iš esmės čia ir automobilių senų yra tokių retro. Apsižiūrėsim čia, o paskui jau su geležinkeliu transportu. Nu tai taip. Tai didžiulė patalpa. Čia matot, tai yra pats svarbiausias eksponatas. Garvežys daromas. Jeigu kaip veikia, čia viskas aiškis, Škoda jinai yra. Lietuvoje išlikę tik 3 yra. Vienas Šiauliuose, suomiškas, lenkiškas, Panevėžys. Mūsiškis čia pateko iš Švenčionėlį. Nu, Švenčionėlį irgi turėjo siaurąjį daros. Taip, čia, va, ten buvo saugoma lygo, toks yra. Tačios Švenčionėlis. Ir ją nupirko čia pirmaisiais nepriklausomybės metais Jozefas Fedorovičius. Tas jis toksai lenkas turbūt, ne lenkas, gūdas gal, ar kažkas. Jis daug metų gyveno Anglijoje, tam darė biznį.
sugrįžo su pinigais ir norėjo kažką nuveikti. Jisai tą... Leiklą įsigijo. Būtų nepirkęs. Bet ten prie kažkokio gražuolio ežero tos leiklas buvo polsiavėti. Jam reikėjo polsiavėti. Mhm. Tai jam sako, žinai, sako, polsiavėtis neparduodam, bet jeigu pirksi su leikla, tai gali nusipirkti. Jo, patirtis, keičiam baidarį į dviratį. Išsinomavau dviratį. Važiuosime į Arklio muziejų. Jisai yra pakankamai toli, kad peršėmis. Iš esmės susigaištų visą dieną. Tai važiuojame. Uhu! Na, Arklio muziejus jau visai netoli. Puikus dviračių takas nutiestas. Iki pat jo. Smagu pasirodo ar su dviračiais. Jau buvau tą pamiršęs. Senai bevažinėjęs jais.
Nu ką, su dviratuku atlėgiau pažiūrėti Pavarių akmens. Nu, nemažas toks daiktas visai. Kaip tramplynas. Čia žiūriu, šitam krašte akmenų daug yra. Ba. Stovim viršūnės. Čia šiek tiek rašo apie tai. O čia Pavarių liepa. Nu, senas turbūt medis, nors šalia augantis ąžuolas yra kur kas įspūdingesnis. Čia ir mažesnių tokių ąžuoliukų. Tai nežinau, nieko konkretaus apie šitą medį nerašo, kodėl iš čia toksai. Tai turbūt tikėtina tiesiog, kad tik tai senas ir drevė gal yra, nežinau. Na ką, štai ir žuolio Anykščių bažnyčia. Atrodo vieni aukščiausių bokštų Lietuvoj. Kiek žinau, dirba. Bandysime į vieną iš tų bokštų pakilti. Mano naujasis bolidas čia. Gerai. Varom. Žodžiu, panašu, kad pavėlavau. Nors šiaip internete rašo, kad iki 8 dirba. Aš taip laiką savo ir planavausi. Nu, tai galim pasižiūrėti bent jau. Kaip iš čia atrodo, daug laiptų, aišku gaila, kad nepavyko. Vo, kiek ten viršų liptų. Nu ką, nelabai šiandien ką aš padariau Anykščiuose, nuvažiavau į Nironis. Šiandien valandą viskas dirbo trumpiau, kažkaip apie tai nepagalvojau. Ten gal pusvalandis ar kiek iki uždarimo, tai muziejų nejau. Grįžau į apžvalgos aikštelę, ten irgi nespėjau. Žodžiu, nu, šiandien daugiau tokia diena buvo poilsiui. Rytoj ryte pakelsiu droną virš Anykščių. Paskraidysim šiek tiek. O dabar ką? Labanakt.